Ispanija sezone jis buvo tas didysis pirštas, kuris mušė įvarčius į beveik kiekvienose lygos rungtynėse ir pagalbas iš komandos draugų tikrai norėjusi daugiau ir galbūt šiemet komandos draugų. Pavlovičius labai aktyvus jis šiandieną, Veliulis. Na, dabar pasikeitė pozicijomis net keli suduvo žaidėjai, Veliulis. Jo, kamuolys paskui leidžiasi ne visai ten, kur komanda norėtų ir galimybė kontrataką. Ernestas Veliulis, kiek jėgų dar liko jam? Ernestas Veliulis, perdavimas Veliulis. Tas, na, pavojinga, sakykime, situacija ir grubioka klaida. Čia link Veliulio, Veliulis prie kamuolio spėja, Ernestas Veliulis. Žaidimas vienas prieš vieną, pabėga nuo Epifanovo Ernestas Veliulis, jo perdavimas. Link Radzinevičius, Radzinevičius Veliuliui, Veliulis griūna ir 11 metrų baudinys. Jau, ne pirmą kartą šie du žaidėjai. Nustebėti Kvaduko ir Elivelto dvikova šiandien, o dabar pažiūrime, Suduva ką nuveiks, gali būti pavojinga arčiau. Reikia žaisti šiek tiek daugiau nei 2 minutės, manyčiau, kad laiko dar bus pridėta. Primenu, kad pauzė buvo ir galbūt netgi porą minučių. Veliulis baudos aikštelėje išmaudo vieną antrą ir čia taip pat 11 metrų baudinys. 100%. Taip, ir dar vienas šansas po pačiu suteikiamas Suduvai. Čia nenuilstantis Ernestas Veliulis, kuris gyvena prieš tai šiandieną drasko visus ir toliau. Jo smūgis artimo vartų kampą ir na, tokį mes turime tą pirmąjį ketvirtuką pirmojo lygoje. Na, lygoje irgi vakar daug kas paaiškėjo, kad kova dėl aukso jau yra oficialiai vis yra baigta. Vilniaus Žalgiris rodė, kad yra stipriausias. Rungtynės prasidėjo, kaip minėjau, nemaža sparta ir abi komandos, manau, na, ne viena komanda futbole. Veliulis, sveržiasi į baudą. Labai didelė žaidėjų koncentracija, čia Giuseppe Palma nespėja. Ir ataka tęsiasi, Šoblinsko smūgis praskrėja visiškai šalia vartų. Ir manau, tokie epizodai gerokai neramina Veliulis. Turi erdvės. Šis žaidėjas pakelia galvą, perdavimas į baudos aikštelę ir Kvedukas šauna šalia virpsto. O čia galbūt ir pavyzdžiui ir smūgį atlikti, geras perdavimas link Ernesto Veliulio, Veliulio perdavimas ir labai gerai šansą turi Granitas, tačiau Trakai žaidžia ganėtinai atviro futbolo ir užklupti šią komandą kontratakose tikrai yra įmanoma, tad dabar bando ir padaryti. Ernestas Veliulis į baudos aikštelį, jo perdavimas Radzinevičius ten. Poškus yra registruotas rungtynėms, čia kokia puiki situacija, tiesiog idealus šansas. Aurimas Jurgelevičius mušė į vartus. Numeriu Povilas Kiselevskis. Pieduko geras perdavimas Veliulis. Geras įvartis, įvartis! Puikia ataka Karoliui Kvedukui. Pirmas pagiriamasis žodis, Ernestas Veliulis. Puikus perdavimas į baudos aikštelės vidurį. Žiūrint futbolą iš tribūnos. Gali būti pavojingas Slavinskas. Įvartis! Vaidas Slavinskas! 2-0! Bet komandos to gerai susitvarkė. Šiandien jau kitoks scenarijus, čia Veliulis. Jau baudos aikštelė, Ernestas pats bando žaisti ir 2-0! Bravo Veliuliui, bravo Kvedukui, kuris muša dar vieną įvartį šiame. Viduryje Vaidotas Šilyje. Vienas. Ir štai toks spurtas, Vaidotas Šilieno perdamas, Veliulis, šansas mušti įvartį ir įvartis yra mušamas. Tomas Radzinevičius švelnina Marijampolės Sūduvos atsilikimą. Ir reikia tiesiog dabar tą laiką išnaudoti. Marijampolės Sūduvai, Veliulis į baudos aikštelę. Tomas Radzinevičius, 1-1. Veliulio link, Veliulis baudos aikštelėje į vidurį, praleidžiamas kamuolys ir Karolis Kvedukas. 3-1, na, stulbinančiai gražios Sūduvos atakos. Tomas Radzinevičius atakos smaigalyje neįmuša, čia yra Ernestas Veliulis ir čia jau gali būti pavojinga. Veliulis prieš 3 varžovus ir toliau Ernestas su kamuoliu gauna jį atgal, tęsiasi ataka, Ignatievas 1 prieš vartininką ir 1-1. Įmuša Granito komanda, va taip, dabar viena iš tų ratų. Po to, šeštadienį į komandą. Smūgis galva ir kamuolys vartose po perdavimo iš kairiojo krašto į vartų gelno Rokas Morozas. Prieš šitų už tau.
pakeisti, laiko dar nemažai. Galėjavas į tarpelį. Taigi gero perdavimo, viskas puikiai atlikta ir puikus įvartis, kurį muša dabar Artūras Kurbangalijevas. Iš Sūduvos pusės mes nelabai daug matėme. Galbūt dabar. Galima smūgiuoti ir smūgis, bei koks įvartis! Marijampolė Sūduva grįžta į žaidimą. Vieninkų jokių variantų. Kveduka su kamuliu. Palieka kamuolį Ernestui Veliuliui ir šis dešinė koja kaip... Piškiniui. Ne pačias geriausias, aišku, ir visai spyrio gynybė. Veliulis. Veliulis, dar vienas šimtas ir keturi. Vienas dabar jau čia su skambučiais, viskas užbaigiama. Jie pasirodys, 40-asis numeris Sūduvos komandoje, galimybė ir jam pasidžiaugti viena kita žaidimo mikrofonės Sūduvai. Ojojoj. Nepataiko kamuolį Gediminas Kruša, Valentinas Baranovskis, jo perdavimas ir Laličius, bet atmuša kamuolį netiksliai ir čia jo klaida bei Ernesto Veliulio įvartis. 1-0, na, vartininkas. Ne viskas prasidėjo nuo to, kad krašte, aišku, nepavyko pasiekti kamuolį, kuomet buvo perdavimas. Ir ten reikia duoti Baranovskį, šis rūksta ir, na ką, ten yra Tomas Radzinevičius, Baranovskis puikiai ir 2-0, Ernesto Veliulio dublis. Todėl man jam irgi būtų turbūt simboliška pagaliau įmušti. Čia Radzinevičius su kamuoliu, reikia kažkokio pavojaus, Radzinevičius puikus ir Ernestas Veliulis pirmasis jo hetrikas Marijampolės Sūduvos. Zoną žaidžiamo 4 kartus, čia Laukžemis, bravo, ir Ernestui Veliuliui perdavimas, Ernestas Veliulius galbūt bus pokeris, Ernestas Veliulius baudos aikštelėje, taip, štai taip, žmogus pokeris, Ernestas Veliulius, 5-0, ir ne kiekvieną dieną, o mes matome kitimą, Nerimnas Jambukas aikštė palieka, Marius Šablinskas aikštėje vietoje jo, na, vietoje jo brokas pasirodys aikštėje, čia Baranovskas, baudos aikštelėje. Griūna Baranovskis, čia proga ir su mėsom Ernestas Veliulis išvalo voratinklius iš vartų tinklo. Sūduva turi 3 taškus ir važiuos toliau po šių rungtynių. Audrius Brokas, na, pažiūrim, ar tikrai Veliulį keis. Ponas ir vienintelis ir, na, nepakeičiamas Tomas Radzinevičius, numeris 10. Čia Kvedukas ir reikia uždaryti. Veliulis! 1-1 ir kokias rungtynės? Velės jau čia. 8 minutėje. Paulius Grybauskas stovėjo. Stovėjo ir tu esi visiškai teisus, o čia, na, uždaryt beliko Ernestui Veliuliui laiku vietoje, bet sugebėkti. Urbeliai Bagnačiai šiandieną jungiasi tikrai dažnai. Jie takas, na, taip ir visada. Galima sakyti, kad mėgsta pasijungti, o čia štai tokia proga. Veliulis ir siunčia kamuolį į tinklą ir kol kas Veliulis pakeitęs Vaidotą Šilieną, pakeičia jį su kaupu. Superots, taip, komandos kapitono perdavimas ir puikus, puikus Veliulis mūp. Brokas Radzinevičius baudos aikštelėje, sukasi su kamuoliu, dar vienas perdavimas Veliuliui. Ir Ernestas Veliulis 1-1, štai toks smūgis. Tikrai nuostabus ir Vitalijus Kavaliauskas parodė savo klasę, dabar tai padarė ir Ernestas Veliulis aikštėje pasirinkus. Paties šiam yra žodis greitai. Jo čia nėra nuošalės, tušti vartai ir įvartis Ernestas Veliulis. 5-1, vis kažkokia laimė. Šansas Ernestui Veliuliui, smūgis ir 2-0. Ten Veliulis galva, nuošalės nėra ir Ernesto Veliulio dublis. Ir iš ties Žalgirį ištampyti tą gynybą yra sunku, o Granitui priešingai išeiti kontratakas, manau, gal net ir kažkiek lengviau. Jasipovas jau baudos aikštelėje, į baudos aikštelės vidurį. Perdavimas bus smūgis ar ne, Ernestas Veliulis. Jo, smūgis Ernestas Veliulis! Šiandien jis tikras dievas, fantastika, 30 minutė. Ir Ernestas Veliulis iš eigos kala vieną iš gražiausių šio sezono įvarčių. Į
į žaidimą. Tai dabar ir daro. Numeto kamuolį krūtinę, Poškus Viliulis ir štai toks įvartis. Ernestas Viliulis labai gražu. Čia Ernestas Viliulis gali būti. Tikrai drąsiai dešinio koja visai patogi vieta turbūt. Viliulis pats. Geras smūgis, Viliulis! Wow, koks įvartis! Ernestas Viliulis rodo dabar, kad jis... Jis moka žaisti futbolą, kokio grožio įvartis, labą vyvą. Jokių šansų Grybauskui, be variantų. Ką nori, statyk į vartus. Geriausia planetos vartininka, tris geriausios vartininkus pastatyk, bet kai šauna tai. Čia gražu.